Sveiki, gerų naujienų televizijos eteryje, informacinė laida Čia ir dabar. Kviečiame žiūrėti. Susisiekimo ministerija planuoja ir vėl leisti 16-mečiams sėsti prie automobilio vairo. Tiesa, vairuotojo pažymėjimą jie gautų tik sulaukę pilnametystės. Toks siūlymas sukėlė tikrą diskusijų bangą. Svarstoma, ar tai nepadidins avaringumo keliuose. Susisiekimo ministerija planuoja ne tris pakeitimus vairavimo mokymo programose. Pirmasis pakeitimas planuojamas asmenų grupėms nuo 16 iki 18 metų. Nuo 16 metų jaunuoliai galės išklausyti vairavimo mokyklose teoriją bei išlaikyti praktinį vairavimą. Toliau mokytis praktiškai vairuoti galės kartu su savo šeimos nariais. Tačiau baiminamasi, kad šeimos nariai negalės užtikrinti pilnaverčio mokymo, taip kaip tai galėtų padaryti profesionalus vairavimo instruktorius. Tad kyla diskusijos, ar tai nepadidins avaringumo keliuose. Kad dėl to išaugto avaringumas tikrai nemanome. Priešingai, mokinys pusantrų metų atsimokėsi su šeimos nariu, nebijojom, kad bus atsakingesnis vairuotojas gavęs vairuotojo nuolatinės teisės. Šitas klausimas iš tikrųjų yra toksai labiau retorinis, nes tiesioginės sąsajos būtų labai sunku susieti, kad būtent dėl to, kad pradėjo daugiau mokyti vairuoti tėvai, kad dėl to padidėjo avaringumas. Pavyzdžiui, jeigu dabar, kaip buvo prieš kiek metų leista pradėti mokyti tėvams papildomą mokymą mokinius, tai tų avarijų nepadaugėjo daug, kad patys tėvai su savo mokiniu, sūnumi ar dukra padarytų avariją. Tai šito daug nebuvo, o jau po to, kai gauna pažymėjimą mokinys, tai labai sunku atrasti sąsają, ar tai buvo kaltas pats mokinys, gal jis kažką ne iki galo įsisavino, gal iki galo neišmoko, galbūt transporto priemonė techniškai netvarkinga naudojo, galbūt nebuvo tinkamai paruoštas. Tuo tarpu vairavimo mokyklos mokiniai teigia, kad nors ir būtų buvusi galimybė mokytis vairuoti su šeimos nariais nuo 16 metų, vis dėlto būtų neatsisakę ir vairavimo instruktorių paslaugų. Ir jeigu tau būtų buvusi galimybė mokytis nuo 16 metų, būtų pasinaudojęs tą galimybę vairuoti su šeimos nariais ir padėti nuo 16 metų? Ne, gal geriau vis tiek būčiau nuo 18 pradėjęs, nes šeimos narys vis tiek aiškinti savaip, o iš tikrųjų gali būti visai kitaip. Tu gal važiuosi kaip savo lėpstų, nueisi į regitrą, tarkim, ir tau sėks, tu netaip važiuoji. Vėl laikyk per naujotis teisės, kursus, vėl kainuos pinigai pakliūti. Manai, kad geriau išmokymą vairavimo instruktorius negu šeimos narys, taip. Antras pakeitimas numatomas 18 ir daugiau metų amžiaus grupiai priklausantiems būsimiems vairuotojams. Norinčiam įgyti vairuotojo pažymėjimą, tokiam asmeniui siūloma baigti trumpesnį 12 valandų saugaus eismo kursą. Vairavimo mokyklų atstovai teigia, palaikantys sprendimus, kol šie konstruktyvūs ir naudingi. Nuo 18 metų mokinys jau turės galimybę rinktis. Arba pirmas dalykas, teorija jam taps neprivaloma. Pilnai, jis tik tai praeis trumpą teorinį kursą saugaus eismo pagrindai. O kelių eismo taisyklės jis galės mokytis arba savarankiškai, arba vairavimo mokyti. Mano nuomonė yra tokia, kad visą laiką pakeitimai yra naudingi, jeigu jie yra teisingai suprantami ir teisingai įgyvendinami. Ir šiuo atveju, iš tikrųjų, didžioji dalis šitų pakeitimų yra naudinga. Svarbu, kad rezultatė tai duotų tikrosios naudos mokiniui ir būsimam vairuotojui, kad sumažintumėme avaringumą, taip pat, kad jau mokiniam, mūsų klientam būtų lengviau išlaikyti važiavimo ir teorijos egzamino regitroje. Trečioji modelių siūloma būsimam vairuotojui turinčiam aukštą išsilavinimą leisti laikyti B kategorijos egzaminus tiek teorijos, tiek praktikos įmonėje regitra, be privalomojo reikalavimo mokytis vairavimo mokykloje arba su savarankišku vairavimo instruktoriumi. Trečias pakeitimas, tai paprasčiausiai, kai žmogus užbaigia aukštuosius mokslus, jisai galės rinktis, ar jam mokytis vairavimo mokyklai, ar pas instruktorių, ar su šeimos nariu. Paprasčiausiai jau nuo 24 metų amžiaus grupė, jinai yra visiškai kitokia, jinai ženkliai saugesnė ir tokie vairuotojai nepadaro eismo įvykių. Dėl to ir siūloma įteisinti tokį laisvesnį modelį, taip pat atsižvelgiam į tai, kad yra ne viena šalis, kur iš vis nėra privalomas mokymas vairavimo mokyklose. Tai manome, kad asmenims, kurie baigė aukštai mokslą, tikrai galima jau pasitikėti jais ir kaip išmoks jų
reikalas, regitroje jie bus vienodai egzaminuojami. Jeigu jisai nemokės važiuoti, jis neišlaikys egzamino. Šie darbo grupės siūlymai būtų įgyvendinti, jeigu Seimas pritartų saugaus eismo automobilių keliais įstatymo pakeitimams. Saugaus eismo vedėjas patikina, kad šiems nutarimams pritarė Vairavimo mokymo asociacija ir valstybinė įmonė regitra. Konkurse Samsung mokykla ateičiai iš 12 Lietuvos mokyklų geriausiai įvertinta Rokiškio Juozo Tubelio progimnazija ir jos pedagogai. Nors inovacijų mokykloje netrūksta, jomis pasirūpino tėveliai ir rėmėjai, tačiau pedagogai sako, kad papildomos suteiktų galimybių dar geresniam ugdymo procesui. Nors informatika tampa viena svarbiausių pamokų kone kiekvienoje mokykloje, šiam dalykui ypač daug dėmesio skiria Rokiškio Juozo Tubelio progimnazija, kurioje informacinės technologijos yra integruotos bene į kiekvieną pamoką. Progimnazijos vadovai ir pedagogai mano, jog taikyti naujas technologijas ugdymo procese būtų galima dar plačiau, o dalyvavimas skaitmeninių mokymų programoje Samsung mokykla ateičiai ir pagrindinio prizo laimėjimas ne 10 tūkstančių eurų suteiks dar daugiau galimybių. Idėja būtų labai paprasta iš vienos pusės ir iš kitos pusės labai įdomi, kadangi mes ketiname taikyti, diegti mūsų mokykloje programavimą nuo pirmosios klasės. Tai ugdytų mokinių loginį mąstymą ir kūrybiškumą. Mes dabar nežinom, kokią ateities profesiją vaikai galėtų pasirinkti, galbūt ir profesijos ateityje pasikeis. Todėl visų pirma, vaikai turi būti pasiruošę logiškai mąstyti, pasiruošę kūrybiškai taikyti viską ir pasiruošę būti konkurencingi ateities darbo rinkoje. Mūsų mokytojai ir darbuotojai, ir mokiniai, ir tėvai tikrai palaiko mūsų inovacijas, idėjas, kurias norime gyvendinti savo ugdymo procese. Turim įsidiegę ir pradedam diegti mokyklos skaitmeninių pokyčių projektą. Ir dabar mes jį integruojame į mokyklos strategiją naują. Ir norime vaikus mokyti programavimo elementų nuo pirmos klasės. Turim įsigiję daug įvairių mokymo priemonių. Aš kaip vadovas labai esu dėkingas savo mokytojams, kad jie sugebėjo pateikti tokią idėją, kuri būtų naudinga pačiam vaiko mokymui, jo kūrybiškumo ugdymui, lavinimui, nes būtent aukštesniai kognityviniai gebėjimai atsiranda komunikuojant vaikui su vaiku, dirbant komandinį darbą ir būtent programavimas, va tuos elementus, kuriuos mes planuojame įdiegti, jie kaip tik ir skirti vaikų lavinimui, kūrybiškumui ir komandiniam darbui. Pasak informacinių technologijų mokytojos Vilmos Krasauskaitės, technologijos kūrybiško programavimo pagrindų leidžia išmokti dar pradinėse klasėse, kuomet vaikas nemoka skaityti ir rašyti. Programos pateikiamos iliustracijų forma, todėl tai gali būti pritaikyta įvairiose pamokose. Mes ketiname vaikams skirti įvairiausius lavinamuosius programavimo projektukus su priemonėmis, kurios jau yra atrastos ir plinta šiuo metu labai pakankamai plačiai internete, tai yra mobilios programėlės, planšetiniams kompiuteriams programėlės, kurios leidžia kurti, programuoti projektus su vizualia programavimo kalba, kur vaikui netgi nereikia mokėti skaityti, rašyti, jis jau gali ant mygtuko matyti komandos pavadinimą arba piešinuką ir dėlioti, programuojant įvairius nedidelius projektukus. Pedagogė Vilma Krasauskaitė tikina, jog dalį inovacijų Juozo Tubelio progimnazijoje jau pavyko įgyvendinti, nes geranoriškai prisidėjo moksleivių tėvai ir rėmėjai. Tačiau netrūksta ir kitų idėjų, kurios pamokų kokybę galėtų pagerinti dar labiau. Mes jau esam truputėlį pradėję diegti mokykloje įvairius naujus dalykus, kurie ateina į mūsų gyvenimus. Tai ir robotukai. Pradinėms klasėms jau mokykla turi nusipirkusi paprastus robotukus valdomus mygtukais. Juos taip pat galima prijungti prie planšetinių kompiuterių ir kurti programėles jiems būtent su planšetiniais kompiuteriais. Robotukai gali ir braižyti, ir atlikti veiksmus, judėti, atsistoti ties klasėje nagrinėjimu žodžiu ar ties klasėje nagrinėjimu kažkokiu tai veiksmu, skaičiumi, valstybė, jeigu tai kažkoks tai dalykas apie susijęs su geografija. Na, o vyresniam klasėm vėlgi rėmėjų dėka įsigijome robotus, kuriuos vaikai gali ir konstruoti, tai yra ir technologijų dalykas,
ir vėliau juos prijungti prie kompiuterių ir jiems programuoti veiksmus. Vienas artimiausių ir mokinių labai laukiamų inovatyvių projektų Juozo Tubelio progimnazijoje pilnai funkcionuojanti robotikos klasė, kurią planuojama atidaryti jau balandį. Samsung konkurse pristatytas idėjas pedagogai planuoja įgyvendinti per 3 metus. Panevėžio visuomenės sveikatos centras primena gyventojams, kad dabar pats tinkamiausias metas išsitirti šulinių vandenį. Nors tyrimas kainuoja, specialistai ir gyventojai sako, kad ištirtą vandenį gerti ramiau. Panevėžio visuomenės sveikatos centro specialistai primena, kad pavasaris tinkamas metas išsitirti šulinio vandenį. Gerti ir naudoti maisto gaminimui šulinio vandenį galima tik įsitikinus, ar jame esančių komponentų kiekį neviršė Lietuvos higienos normos. Centras, gavęs pirminės asmens sveikatos priežiūros įstaigos pranešimą apie nėščiąją ar kūdikius auginančius iki 6 mėnesių amžiaus, organizuoja šachtinio šulinio vandens cheminį tyrimą azoto grupės junginių, tai yra nitritų ir nitratų kiekiui nustatyti. Ir minėtai asmenų grupiai šulinio vandens tyrimas atliekamas nemokamai. Praėjusiais metais 35% tirtų šulinių vandens mėginių netitiko nustatytų reikalavimų. 2014 metais jų buvo daugiau – 40%. Pastaraisiais metais daugiausiai chemiškai užteršti šuliniai buvo Biržų ir Kupiškio rajonuose. Švariausia šulinių vanduo – Rokiškio rajone. Asmenys, kurie naudoja šulinių vandenį, skatinami kasmet tirti vandens kokybę, nes užteršto vandens naudojimas, anot specialistų, gali iššaukti sunkius susirgimus. Labai svarbu įsitirti šachtinių šulinių vandenį būtent tai minėtai asmenų grupai. Nes reikia vandenį gerti tik įsitikinus, ar vanduo yra saugus vartoti ir ar jis nepakenks sveikatai, nes vanduo užterštas nitritais ir nitratais yra labai pavojingas kūdikiams ir nėščiosiams moteriams. Ir kūdikio apsinuodėjimas nitritais ir nitratais yra taip vadinamas pamėlusių kūdikių sindromu. Kūdikiams atsiranda dusulys, vėmimas, pamėlsta oda ir gleivinės. Sunkiais atvejais gali atsirasti ir traukuliai, ir be abejo kūdikis gali mirti. Panevėžio visuomenės sveikatos centre nemokamai vanduo tiriamas tik gavus pirminės sveikatos priežiūros įstaigos pranešimą apie nėščiąją ar kūdikį iki 6 mėnesių amžiaus. Visos kitos asmenų grupės, norėdamas išsitirti savo šulinių vandenį, gali kreiptis į nacionalinę sveikatos priežiūros laboratoriją. Tačiau į ją skuba ne visi šulinių vandenį naudojantys. Dažnai tyrėte šulinių vandenį? Kiekvieną pavasarį. Ar manote, tai yra svarbu? Be abejo. O kodėl manote, tai yra svarbu? Keistas klausimas, kodėl manote, todėl, kad pavasarinis vanduo jis pasišalina. Dabar tai prasmės nėra, mes jo net gėrimui nenaudojam, atsivežam iš miesto. O kada jau išsirbėm, dabar va matot, nėra nei žarnų paklota, tada išpumpuojam visą vandenį ir iš naujo prisirenka, tada pasižiūrim, kas per vanduo. Tai tada objektyvų ir visą vasarą naudojam šitą vandenį. Pašnekovas prasitarė, kad nors jų šulinio vanduo gana geras, tačiau maisto gamybai ir gėrimui jos stengiasi nenaudoti. Miesto gyventojai vandenį dažniausiai perka arba naudoja miesto vandentiekį. Reklamos reikia kažkokių straipsnių rašyti, kad paskaitytų, ką tai reiškia, kodėl būtina tirtis. Na, ne kiekvienas suvokia, o dauguma čia pagyvenę žmonės, jiems gerai taip kaip yra. Nors iš esmės tai labai daug kas veža pirktinį vandenį arba iš kolonėlių įmasi, arba perka tais dideliais bamboliais vadinamais. Nacionalinė visuomenės sveikatos priežiūros laboratorija 2016 metais kovo 21-25 dienomis kviečia išsitirti šachtinių šulinių bei artezinių gręžinių vandenį pigiau nei įprastai. Vandens mėginius į nurodytas priėmimo vietas reikia pristatyti švarioje 1,5 litro talpos plastikinėje taroje. Bus atliekami azoto grupės junginių tyrimai, nustatomas nitrito, nitrato bei amonio kiekis. Sveikatos specialistai sako, gerkime tik švarų vandenį. Šiemet sula pradėjo tekėti gerokai anksčiau nei įprastai. Žinovai sako, kad tai patys natūraliausi vitaminai žiemos išvargintam organizmui. Tačiau abejojama, ar daug sulos šiemet ištekės. Sulos mėgėjai jau skanauja pavasarinį gėrimą. Šiemet sula pradėjo tekėti kiek anksčiau, tačiau jos gausa pasidžiaugti dar anksti. Turguje prekiaujantis šiuo gėrimu sako, kad anksčiau sulos pritekėdavo kur kas daugiau. Šį kartą tenka tenkintis vos keliais litrais, kuriuos taip pat išperka pirkėjai. Klevų šis truputį bėga tik tai.
O šita irgi dabar taip nustojo bėgti, visai nepadaug bėga, tikrai mažai surenka. O sakykit, kitais metais. Na, šiemet mažiau. Mažiau. O kaip galvojat, gal dar pasirodys, ko dar reikia, kad pasirodytų daugiau sulos? Na, jeigu dabar vėl žiema, va sakė 12 laipsnių, bus taigi gal visai sustos. Na, neaišku, čia gamtos, nuo gamtos priklauso jau, tai žinot negalit. Klevų jau nebėra, dabar tik biržų belikus. O daug sulos yra? Per parą 5 litrai kažkur pribėga, bet dabar jau mažėja kiekvieną dieną. Sula vertinama kaip pirmas vitaminų šaltinis po žiemos peršalimo ligų nuvargintiems žmonėms. Senovėje sula buvo naudojama ir odos priežiūrai. Moteris jie prausdavo veidą, įtrindavo plaukus. Sakoma, kad ir kava virta suloje kur kas skanesnė. O kaip papildas koksai, kaip vaistinėse papildas, tai sakyčiau, čia vis tiek visokių vitaminų ir taigi per medžio kamieną praeina. Tai susirenka viską, turbūt ir to vino C kokio ir dar kažko, tai mineralinių medžiagų be abejo yra. Išsveika, aišku. Žmonės taigi perkas ir raugia, net ir vasarai pasilieka. Geriu todėl, kad girdėjau, kad sveika. Tai va ir todėl geriu. Šiaip tai patinka iš tikrųjų. Tai va. O šiais metais dar ne, nes sako, dar nelabai ir bėga todėl, kad šalta labai. Šis žmogaus organizmui naudingas skystis medžiams gali tapti pražūtimi, jeigu sulos mėgėjai elgsis neatsakingai. Specialistai sako, jog dabar galiojanti tvarka sulos tekinti nedraudžia, tačiau įpareigoja laikytis tam tikrų taisyklių. Patartina, kad ir taip pat būtų lašinama sula į švarų indą, kad skylė būtų, medis būtų pragrėžiamas neplonesnis kaip 20 cm skersmens ir po to išbėgus nuo žemės pakelta, kad būtų apie metrą pusantro nemažiau ir kad nebūtų užteršta, indas užterštas ir baigus sulą lašint reiktų, kad ištraukus tą kaltuvėlę, ar kaip mes jį pavadinsim, kad būtų užtaisyta skylė, kad nepadaryt medžių ir aplinkai žalos. Senolių išmintis byloja, jei pavasarį iš medžių teka daug sulos, vadinasi, vasara bus lietinga, jei mažai, sausa. Stebinčių metų sulos tekėjimą ir remiantis senolių išmintimi, galime tikėtis sausos vasaros. Nors afrikinio kiaulių maro kontroliai buvo skirtos net kelios dešimtys tūkstančių eurų, Lietuvoje situacija vis dar nėra suvaldyta. Ūkių savininkai raginami laikytis specialių rekomendacijų ir registruoti riestauodegės. Siekiant sustabdyti afrikinio kiaulių maro plitimą, iki šių metų kovo pirmosios valstybinė maisto ir veterinarijos tarnyba išmokėjo daugiau kaip 80 tūkstančių eurų už 932 sumedžiotas šernų pateles. Tačiau valstybinės maisto ir veterinarijos tarnybos specialistai teigia, jog situacija dar toli gražu nėra suvaldyta. Vien per praėjusią savaitę afrikinio kiaulių maro virusas nustatytas 11 šernų gaišenų. Situacija dėl afrikinio kiaulių maro respublikoje nėra gera, kadangi jau šiemet yra šernuose nustatyta 40 atvejų ir ta liga vis eina dideliais žingsniais į priekį ir turbūt aš čia nieko nenustebinsiu pasakydamas, kad ir laukiam ir Panevėžio rajone, kadangi ta šernų ir migracija ir orai dabartiniai. Tai aš manau, kad laiko klausimas yra, kada tas afrikinis kiaulių maras pasireiks Panevėžio rajone. Tuo labiau, kad aplinkiniai rajonai jau yra, mus kaip ir apsupė. Naujausi afrikinio kiaulių maro atvejai nustatyti Anykščių bei Kauno rajonuose. Abi šios savivaldybės jau yra priskirtos prie užkrėstų teritorijų, todėl juose nuolat vykdomas stebėjimas. Kai kurios afrikinių kiaulių maru užkrėstos teritorijos ribojasi su tokiais rajonais, kuriuose šios lygos atvejų pastaruoju metu nėra nustatyta. Pavyzdžiui, Panevėžio. Todėl, kad virusas neplistų dar labiau, keleto rekomendacijų turėtų laikytis ir patys gyventojai. Buvom sukvietę ir seniūnus mūsų Panevėžio rajono seniūnijos, kad su gyventojais dar kartą peršnekėtų, imtųsi biosaugos priemonių, kad gyventojai neitų su tais pačiais batais ir rūbais į savo tvartus, kur laikomas kiaulės, su didžiaisiais, sakysim, yra gal paprasčiau, kadangi jie iš tikrųjų žino tą pavojų ir biosaugos priemonės yra įgyvendintos, bet didžiausia nerima kelia tie, kur laiko kelias kiaulės, sakysim, savo reikmėm.
Tai va, ypatingai, nes dabar prasidės, dabar va, į mišką kai kas eina ir ragų ieškoti, sakys, na, tenai vėl, kad būtinai va, pašalinių žmonių neįsileistų, kad dezumatas būtų prie įėjimo į tvartą, kad galų galia įėjimas būtų aptvertas, kad kuo mažiau būtų rizikos patekti šaliniam žmonėm ir tuo labiau pernešti šitą virusą. Naujausi šernų apskaitos duomenys rodo, jog Lietuvoje šiuo metu yra beveik 21 tūkstantis šių gyvulių. Tokios apskaitos tikslas – nustatyti, kiek šiuo metu šernų yra Lietuvoje ir kiek jų reikėtų dar sumedžioti tam, kad būtų suvaldytas afrikinio kiaulių maro plitimas. Ne ką mažiau svarbu ir ūkiuose laikomų kiaulių registravimas, kuriuo turi pasirūpinti patys ūkių savininkai. Kadangi kiaulių marui pasiekus jų ūkių apylinkės, tokie gyventojai patirs didžiulius nuostolius. Noriu dar kartą perspėti gyventojus, kad užtikrintų biosaugos reikalavimus, deklaruotų tie, kurie dar nedeklaravė kiaulės, nes tokiu atveju, jeigu pasireikš liga, tai jau bus jų atsakomybėje ir, sakysim, už ligos likvidavimą išlaidas gaus padengti patys gyvulių laikytojai, o pinigų sumas čia iš tikrųjų bus nemažas. Miške ar kitoje erdvėje pastebėjus šerno gaišeną, jos liesti negalima. Apie radinį reikia nedelsint informuoti valstybinę maisto ir veterinarijos tarnybą telefonu arba kreiptis į artimiausią tarnybos teritorinį padalinį. Bistrampolio dvare – neįlinė stovykla vaikams. Lobių ieškojimas, pasivažinėjimai karietomis ir danielių maitinimas – tai tik dalis pramogų, kurias Bistrampolio dvaras siūlo vaikams pavasario atostogų metu. Artėjant moksleivio atostogoms, tėveliai neretai suka galvas, kaip užimti savo atžalas, kad šios nebūtų vienos namuose. Tad pastaruoju metu ypač populiarėja dieninės vaikų stovyklos. Artėjant Velykų atostogoms, kurių moksleiviai turės savaitę, Bistrampolio dvaras rengia netradicinę stovyklą, kurioje lauks išties įdomios pramogos ir edukaciniai užsiėmimai. Kad jaunimui bus noras ne tik mieste ir prie televizijos praleisti Velykų atostogas, bet ir nuvykti į mūsų dvarvietę, kur mūsų vadovai turės labai daug užsiėmimų nuo margučių marginimo iki danielių šėrimo, pasijodinėjimo arkliukais ir pasivažinėjimo karetaitėmis, apsilankimo mūsų senajame aerodrome, kur pamatys Henry Forman 3, tretieji į orą pakilusi lėktuvą, mes turim jo modelį, taigi bus įvairūs žaidimai ir įvairi programa, todėl kas turi noro, laiko, visus kviečiame pas mus atvykti per Velykų atostogas į Bistrampolį ir praleisti turiningai laiką. Vaikams stovykloje pramogų išties paruošta gausybė, net ir lobių ieškojimas, kas vaikams turėtų ypač patikti. Kadangi stovykla organizuojama prieš Velykas, tai vaikai mokysis ir kaip joms pasiruošti. O čia pasiruošia padėti Bistrampolio dvaro virtuvės šefai. Stovykloje, kiek aš žinau, mūsų vadovai juos mokys, kaip reikia marginti kiaušinius. Virtuvės mūsų restorano darbuotojai supažindint su velykiniais valgiais, velykiniais patiekalais. Laikas turi pas vaikučius čia būti labai ir labai įdomus. Kadangi Bistrampolio dvaras įsikūręs už 14 km nuo Panevėžio miesto, todėl pasirūpinta, kad tėveliams nereiktų kasdien vežioti savo atžalų į stovyklą. Stovykla bus organizuojama savaitę, o vaikučių parvežimas ir nuvežimas kiekvieną dieną bus organizuojamas iš Panevėžio miesto. Tai tėveliam neteks sukti galvos, kaip pasimti savo atžalas. Iš tikrųjų taip, bet jeigu norės, galės atvažiuoti ir į dvarą, nedrausim. Stovykla vyks savaitę laiko kiekvieną dieną, tačiau lankyti stovyklą galima ir vieną ar kelias dienas. Štai tiek šioje Gerų naujienų televizijos informacinėje laidoje Čia ir dabar. Dėkoju žiūrėjusiems. Mūsų laidas galite matyti ir internete www.gntv.lt. Iki kitų susitikimų.